Mokslo sriubą rasite ir LRT mediatekoje. Specialiųjų tyrimų tarnyba tiria su korupcija susijusius nusikaltimus. STT veiklos kryptis yra keturios – analitinė antikorupcinė žvalgyba, baudžiamasis persiekėjimas, antikorupcinio samoningumo didinimas ir korupcijos prevencija. Kuo ši institucija skiriasi nuo policijos? Specialiųjų tyrimų tarnyba yra nepriklausoma institucija, atskaitinga tiesiogiai Lietuvos Respublikos prezidentui ir Seimui. Kito tarpu policija yra struktūrinės sudėties vidaus reikalų ministerijos ir pavaldė vidaus reikalų ministrui ir vyriausybei. Specialių tyrimų tarnybos veikla yra tokia daugiau proaktyvi. Mes dažniausiai prisijungiam prie nusikaltimo, daromo nusikaltimo ir renkame duomenis dar vykstant nusikaltimui. Tuo tarpu dažniausiai policijoje ar ne didesnė dalis tyrimų yra atliekami po to jau, kai buvo įvykdytas nusikaltimas, gautas kažkoks tai pranešimas ir bandama įvairiais būdais atkurti tą esamą situaciją. Tačiau toj situacijoje prieš tai policijos pareigūnai jos nekontroliavo, jos nestebėjo. STT tyrėjai renka duomenis, kurie pagrįstų arba paneigtų, kad buvo padaryta nusikalstama veika. Metodai, kuriais dirba STT, yra slapti, tačiau tam, kad tyrėjai galėtų atlikti tam tikrus veiksmus, pavyzdžiui, slaptus sekimus ar pokalbių įrašymus, jie turi gauti prokuroro arba teisėjo leidimą. Surinktą informaciją vėliau vertina prokuroras ir teismas. Vien būti teisininku nepakanka, tu turi būti vadybininku, tu turi būti organizatoriumi, tu turi kaupti ir analizuoti informaciją, tai yra turėti analitinių gebėjimų. Tai galiu važiuoti, atlikti kratų, gali būti irgi išvažiavus į kitas vietas ir apklausos atliekamos pas kitus asmenis, nebūtinai įstaigoje, gali būti poėmiai daromi, dokumentų išreikalavimai, gali būti eksperimentai daromi, gali būti parodymų patikrinimai, kai važiuojama kartu su žmogumi ir jisai rodo įvykio vietoj, kaip vyko, kas vyko, kurioje vietoj kas jėjo, kaip susitarė, ką darė. Tai tu be abejo, tu išsianalizuoji, kur važiuoji, pas ką važiuoji, kas ta žmogus, koks jo išsilavinimas, kokia jo padėtis visuomenėje, galbūt žinai iš istorijos, koks jo būdas, ką jis yra nuveikęs, gal jis yra asmuo, kuris konfliktuoja su policija, tai tikėtina, kad ir su tavim konfliktuos. Tu turi būti pasirengęs, kaip tu reaguosi, kaip tu suvaldysi situaciją. Nes tu turėsi viską daryti pagal taisyklės, o tuo tarpu tas žmogus galės elgtis taip, kaip jis nori. Jisai jo taisyklės neriboja. Tai visa tai yra daug psichologijos iš tikrųjų. Įtariamasis netraukiamas baudžiamojon atsakomybėn už melagingų parodymų davimą, todėl apklausos metu pagrindinis uždavinys tyrėjų išgauti iš įtariamojo tiesą. Dauguma žmonių neigia, kad ir ką padarė. Pirminiai fazei žmogaus prigimtis matyti yra tokia, kad žmogus linkęs gintis. Jeigu liudytoje apklausant prieš tai, aš jį įspėjau dėl melagingų parodymų davimo, kad jis turi sakyti tik tai tiesą ir visus faktus, kuriuos žino ir negali meluoti. Jeigu jis meluos ir tai bus nustatyta, jam pačiam bus pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl melagingų parodymų davimo. Tai tuo tarpu įtariamasis turi teisę, žodžiu, keisti savo parodymus, vieną dieną sakyti taip, kitą kitaip ir naudoti įvairias gynybos priemonės ir būdus, kad save apsiginti. Iš tikrųjų tai vyksta priklausomai aišku nuo žmonių, bet tai vyksta tam tikra kova, kas įtikins, ar, sakykim, tavo tikslas įtikins žmogų, kad aš va turiu tas priemonės ir išgauti tiesą, nustatyti tiesą. Tai yra žmogus, jeigu tu matai, kad iš tikrųjų yra meluoja, o tu turi faktinius duomenis, kurie paneigia tai, ką jis sako, tu bandai tuos duomenis jam pateikti ir žmogus paklausti ir bandai jam įrodyti, kad jis meluoja be reikalo. Analitinės žvalgybos pareigūnai renka ir tikrina informaciją apie įmonės ir fizinius asmenis, pavyzdžiui, siekiančius eiti pareigas valstybės ar savivaldybės įstaigose. Tai yra nuolatinis darbas įvairiausiais duomenimis. Mes visų pirma tos duomenis turime surinkti iš įvairiausių informacinių sistemų. Turime tą informaciją apdoroti ir galiausiai perduoti sprendimų priėmėjams. Tikslas yra kuo mažesniais ištekliais tiek žmonių, tiek laiko surinkti pakankamą informacijos, kad kuo ankstesnėje stadijoje būtų galima užkirsti kelio bet kokioms rizikoms, grėsmėms, kurios paskui gali išaugti į korupcinio pobūdžio nusikalstamas veikas.